pokalbis su dienos svečiu. Rizdu radio eteryje atėjo metas pokalbį su dienos svečiu, nuo šios dienos mūsų pašnekovė atlikėja Giedrė Smalskaitė. Sveika, Giedrė. Labą dieną. Kaip sekasi, kaip tas prasidėjęs ruduo? Oi, gerai, man labai patinka ruduo, aš mėgstu jį, o dar tiesiog gražus ir suolėtas, tai labai smagu. Tai tuomet paklausiu, gal susietas ir pačios gimimas, gimtadienis, būtent su rudeniu? Ne, aš gimiau vasarą, bet vasaros pabaigoj. Tai gal dėl to man taip pat. Tai jau panašu kažkas prie rudens, ar ne? Priminsiu visiems klausytojams, jog Giedrė Smalskaitė muzikinio projekto Lietuvos balsas kovose užėmė antrąją vietą. Ką pačiai reiškia šis įvertinimas? Oi, nežinau, aš kai tik atėjau projektą, nesitikėjau nei vietos užimti, nei apie tai galvojau labai, aš tik norėjau visada kuo geriau pasirodyti. O kad pavyko tapti antruoju to Lietuvos balsu, tai iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi ir labai esu dėkinga visiems, kurie mane palaikė. Ir man tai yra didžiulis įvertinimas ir visų pirma, tai aš pagaliau gavau tą pasitikėjimą savimi, su kuriuo tikiuosi, kad galėsiu eiti dar toliau. Aišku. Nu, kas pastumėjo pačią, kad dalyvavai šiame projekte? Nežinau, aš kažkaip visada prieš tai labai vengiau televizinių projektų, bet šitas mane sudomino labai savo kokybę, savo gyvų garsu. Nes mes turėjom ir grupę, kuri grojo gyvai, ir mes atsidinavom gyvai, mes turėjom pritariamosius vokalus gyvai. Ir man visi draugai ir šeima sakė, va, Giedrė, čia tavo projektas, tu čia turi dainuoti. Ir aš kažkaip pagalvojau, kad iš tikrųjų gal čia būtent ir yra mano vieta, kur aš turiu pasirodyti visai Lietuvai. Tai jeigu būtų galimybė vėl tokiame arba galbūt panašiame projekte dalyvauti, manau, kad vėl dalyvautum. Turbūt pagalvočiau, gal... Dar, bet dalyvaučiau vien dėl to, kad yra labai smagu, labai gauni geros patirties, gauni gyvo eterio patirties, darbo su kamerom ir bendravimo su žmonėmis, todėl labai naudinga ateičiai. O kodėl Giedrė su tokiu pagalvojimu pagalvotum? Aš jau tai pagalvojau, kad Giedrė atšaus, taip, žinoma, dalyvaučiau. Tiesiog tik dėl to, kad aš galvoju, kad kas per daug, tas irgi nėra gerai. Nereikia ir atsibosti tam žiūrovui ir tam klausytojui ir aš savo pradžioje, aš manau, kad šiame projekte taip pat gavau viską, ko man reikia. Tai supratau, pati nemėgsti per daug viešintis, ar ne? Ne, aš kažkaip labiau noriu, kad gal tas klausytojas manęs ieškotų ir kai jis manęs ieškos, aš tikrai atsirasiu. Aišku. Na ir paprašysiu Giedrę tuomet, prisistatyk mūsų ir Rizdu klausytojams, papasakok šiek tiek apie save. Gerai, nu, aš su Giedrė, man yra dabar atsijau, nes seniai 23 metai. Aš žinojau labai seniai ir niekada dalyvaudavau konkursuose, bet niekada kaip nepasitikėjau savim ir kaip jau minėjau, kad po šito projekto tik dar labiau noriu dainuoti ir dar labiau noriu atrasti ir ieškoti save muzikoje. Bet taip pat ir studijuoju, va, įstojau magistrą, man prasidės mokslo metai naujieji ir studijuosiu semiotiką. Ir labai džiaugiuosi, kad aš galiu suderinti šios dalykus, nes mokslai Vilniaus universitete yra džiaugsmas mano protui, o dainavimas tai jau atgaiva sielai. Tai labai džiaugiuosi, kad man ir toliau pavyks viską suderinti. Aišku. Nu, o kaipgi prasidėjo ta pirmoji pažintis su muzika? Čia turbūt kaip ir daugelio, kad aš nuėjau, nenuėjau, nuvedė tėvelį į muzikos mokyklą, aš ten grojau smuiku. Iš pradžių ir baigiau smuiką, o paskui kažkaip vis dainuodavau ir tada jau pasti sugalvojau, kad man reikia eiti į vokalų pamokas ir kažkaip va, tai truputį ir taip aš pradėjau dainuoti. Aišku. Galbūt norėtum paminėti mokytojus, kurie prisidėjo prie tavo muzikinio tobulėjimo? Manim labiausiai patikėjo, tai turbūt mano mokytoja Prienų Žiburio gimnazijoje, nes aš iš Prienų esu. Ir ten muzikos mokytoja tiesiog pastebėjo, kad aš kažkokia kitokia ir kažkaip kitaip dainuoju negu daug kas. Ir tada man leido ieškoti savęs ir manim irgi labai tikėjo. Ir tada aš šiek tiek ir gal turim patikėjo, bet dar ne iki galo. O paskui tai, aišku, pažintis va, su Merūnu Vitulskiu projekte, tai turbūt man, nežinau, didžiausias įvykis tiek muzikinėme, tiek šiaip gyvenime. Aišku. Ir aš jam labai dėkočiau gal.
ypač pradžioje turbūt reikia mums to padrasinimo, ar ne, kad kažkas patikėtų mumis. Tikrai, atrodo keista, atrodo, jeigu tu nori dainuoti, tai tiesiog ir dainuoju, bet buvo labai sudėtinga, kažkaip baisu. Kągi, čia tik tokia pradžia, Giedrė. Paskui bus viskas paprasčiau. Na ir kviečiu visus klausytojus dabar susipažinkime su Giedrės kūryba. Kviečiu pasiklausyti dainos Šalia, su kuria beje ir užėmėj antrąją vietą Lietuvos balsas projekte. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame šnekučiuojame su atlikėja Giedrė Smolskaitė. Priminsiu klausytojams, muzikinio projekto Lietuvos balsas kovose Giedrė užėmė antrąją vietą. Giedrė, dabar paklausiu pačios, kokio muzikinio žanro dainas apskritai pati dainuoji, kokiu klausaisi? Aš iki projekto galvojau, kad aš galiu dainuoti džiazą ir ritmą bliuzo kūrinius. Tačiau projekto metu labai stengiausi atrasti kuo daugiau visokiausius, pavyzdžiui, dainavau roką, nes nežinau, kad tokią muziką galiu dainuoti. Ir tada supratau, kad aš turbūt dar turiu ieškoti savęs ir bandyti kuo daugiau įvairių muzikos stilių, tada gal bus ta tikroji Giedrė kada nors. Aišku. Tai dabar ir pacituosiu pačios citatą, jog atlikėjas privalo ieškoti savęs, tik tuomet jis bus įdomus klausytojams. Na ir kaip pati, ar jau atradai save, ar dar tebesi ieškojame? Aš manau, kad aš gal atradau save kiekvienam muzikiniam stiliui, atradau kažkokią vis save kitokią. Ir nežinau, iš mano pusės tai yra gerai, nes aš gal tada būnu įdomi ir nesibostanti, bet iš kitos pusės tai aš kaip ir neturiu jau to viduriuko, tos tikros, tikros savo muzikos. Tai aš galvoju, kad čia gal ne vienerių metų paieškų rezultatas turėtų būti ir aš kada nors vat, gal žinosiu, vat, kokios aš esu muzikos atstovė, o dabar tai aš manau, kad atlikėjas, kuris pradeda, tai turi daug parodyti savęs skirtinguose žandruose. Visiškai sutinku. Na ir kas gali žinoti, galbūt ateityje mes vėlgi išvysime visai kitokią Giedrę. Gali būti. Visai man būtų smagu pabandyti kuo daugiau naujų dalykų. Ir netrukus klausytojai tuo turės įsitinginti, kadangi mes kviesime visus pasiklausyti dainos Šalia visai kitokią versiją. Tai tarsi dvi skirtingos dainos. Giedrė, paprašysiu, kad pati ją pristatytų. Na, mes rašėm šią akustinę versiją su vaikinų grupe Vėjas Tui. Jie man labai pagelbėjo ir iš tikrųjų mes padarėm tokį rezultatą, kuris netgi pranoko mano lūkesčius ir man labiau iš tikrųjų patinka už tą pirmąją versiją. Gal dėl to, kad, kaip sakiau, jau mano kažkaip duos ir dislinkstai tą džiazą ir aš mėgstu, kad aš turiu vietos improvizuoti, kada nebūna tam kažkokio aiškaus labai ritmo ir aš galiu tiesiog, nežinau, žaisti su muzika ir žaisti su garsais. Na ir mes rašėm šitą versiją galbūt ir tiems, kuriems taip pat patinka tokia daugiau ramesnė muzika. Aišku. Na ir ateityje, Giedrė, su muzika tikrai planuoji sieti savo ateitį, ar ne? Taip, dabar dar koncertuoju kol kas tik su šita daina, bet jau ruošiam naują singlą, tai aš labai irgi jo laukiu, tikiuosi, kad ir kiti žmonės laukia ir dainuosiu tiek, kiek manęs reikės, tiek aš tikrai dainuosiu. Užsiminiai ruošiate, su kuo būtent ruošiate? Galbūt vėlgi kažkoks projektas bus? Ne, dabar aš turiu komandą, su kuria mes dirbam ir galvojam apie naują dainą ir stengsimės, kad jis būtų dar arčiau manęs. Tai galbūt išduosi paslapti, kokie bus tai daina, apie ką galbūt? Aš dar matau tikrai kol kas nežinau, nes dar net yra planuojama, ar jis bus angliška ar lietuviška, dar irgi nėra aišku. Aišku. Bet aš galvoju, kad jis turbūt vėl nelabai bus lėta. Aišku. Kokie kiti planai galbūt? Ne vien muzikiniai. Tai dabar, kadangi vas įstojo magistrantūros studijas ir pradėsiu, tai dar norėčiau labai ir kad man dar gerai sektųsi ir mokslai ir norėčiau juos suderinti ir jeigu pavyks, tai pakeliausiu ir pakoncertuosiu užsienyje kur nors. Būtinai to mes ir linkime. Ačiū labai. Nu, o su kuo galbūt norėtum sudainuoti kokį tai kūrinį ar sudalyvauti kokiame projekte su muzikos grupė ar kažkokį tai atlikėjų? Labiausiai aš norėčiau padainuoti su savo mokytoju Arūnu Vitulskiu.
Ir mes jau kalbėjom apie tai ir galiu atiduoti paslaptį, kad dabar dar jisai išvažiuoja į Barceloną, nes ten turi irgi savo koncertų, bet kai jisai grįž, mes taip pat galvom apie bendrą projektą dar kartu su juo. Tai kaip supratau, šiems planams tikrai lemta išsipildyti? Aš labai tikiuosi, labai tenksiuosi, kad taip ir būtų. Aišku. Na ir prieš kviečiant klausytojus pasiklausyti naujos versijos dainos šalia, dar paprašysiu Giedrę pačios palinkėjimo Rezų radio klausytojams. Nu, nežinau, aš gal linkiu daug geros ir kokybiškos muzikos ir nenuraus, o paslapingo ir įdomiaus rudens. Ačiū, Giedrė, ir priminsiu Rezų radio klausytojams, jog šiandien laidoje mes kalbėjome su atlikėja Giedrė Smalskaitė, kuri muzikinio projekto Lietuvos balsas kovose užėmė antrąją vietą. Na ir kviečiu pasiklausome kūrinio šalia ir Giedrė linkiu sėkmės kūryboje ir visų svajonių išsipildymo. Iki. Ačiū labai, iki.